Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Gyventojai tikisi, kad kelių direkcija išgirs jų viešą prašymą dėl asfalto į Gilvyčius. Vienintelis Lietuvoje pasaulio teisuolių skveras sukvietė plačią visuomenę į atidarymo iškilmes. Dainų parkas pasipuošė dar 30 sakurų medelių. Labas vakaras, darbą pradeda info studija, kviečiu žiūrėti naujausių žinių. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras jau trečią kartą šį rudenį susitiko su Gilvyčių kaimo gyventojais dėl itin prasto kelio į jų kaimą, kurio savininkas yra Lietuvos automobilių kelių direkcija. Gyventojai nusivylė, mat kelių direkcija nėra nusiteikusi atsižvelgti į pasikeitusias aplinkybės dėl ypač suintensyvėjusio sunkiasvorio automobilių eismo į apylinkėse esančius karjerus. Iš tiesų pasiekti Gilvyčių kaimą yra tikras iššūkis. Žvirkeliu važiuoja sunkiasvorės transporto priemonės, pakrautos karjerose iškastų žvyru. Kelias palyjus tampa purvo klampinė, išvagotas provežų duobių, kai kur po lietaus sunkiasvorio transporto išmuštose duobėse telkšo nemenkos balos. Gilvyčių kaimo bendruomenės pirmininkė Rimutė Jonaitinė ir Gilvyčių seniūnaitė Inga Latanauskinė sako jau pavargusios gyventojų prašymų įrodinėti, kad kelio būklė į Gilvyčių kaimą yra tragiška. Kadangi atsidarė dar daugiau karjerų, reiškia, pilnai pajėgumų dirba abi lentpjūvės ir tie karjerų daug, kad pamatėm, kad sunkiasvorės mašinos į valandą važiuoja po 14, jie to kelia tokią kokybę baisi patys važiniomis ir žmonės pradėjo skusis, grinai pradėjo žmonės eiti ir skusis, darykit ką nors, atseit esat kaimo galvos, kaip pasakė, ir galvokit, nu tai gerai, va, mes pradėjom tos parašus rinkti, vėl į savivaldybę kreipėmės, nu va, ir taip yra, atėjom iki šios dienos. Kelias Kuršėnai Gilvyčiai sauginiai, kurio ilgis per 20 km, yra suskirstytas į 5 etapus. Tačiau kol kas išasfaltuotas yra tik vienas, nepilnai 4 km ruožas nuo sauginių pusės. Gilvyčių kaimo gyventojai socialinėme tinkle dalyjasi nuotraukomis, kuriuose išdaužtos automobilių lempos, sudaužyti stiklai, automobiliai važiuojant šiuo keliu, bematant pasidengia storų purvo arba dulkių sluoksnių. Vaikai vežami bubis, taigi tuo keliu vežami jie. Nu, tik ir darželius, ir visur, nu, tai nesaugu, dėl vaikų netgi nesaugu, nes jos važiuoja vidurį kelią, jie pamatai turi trauktis į šalį, nes baugu. Prieš šį susitikimą su gyventojais rajono meras Antanas Bezaras dar kartą kalbėjusi telefonu su Lietuvos automobilių kelių direkcijos vadovu Remigiju Lipkevičiumi. Bet jis nieko nepažadėjo. Direkcijos vadovo teigimu, be 2024 nebus peržiūrimas asfaltuojamų kelių sąrašas ir keičiami prioritetai. Susisiekimas pasikeitęs, kadangi atsirado daug naujų smėlio ir žvyro karjerų. Pagrindinė arterija, tai žmonės gyventojai greta skendi dulkėse, purve, nukenčia automobiliai. Į Šiaulių rajono savivaldybę kreipiasi ir kita gyventojų pusė, suinteresuota jau kita šio kelio asfaltavimo atkarpa, vedančia į Kuršėnus. Gilvyčių gyventojams taip pat artimiausia ligoninė yra Kuršėnuose, priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba artimiausia taip pat Kuršėnuose. Tos pačios parduotuvės, prekybos centrai didėjai, degalinė artimiausia, aš manau, irgi yra Kuršėnuose. Jiem arčiau nėra kur. Ir toliau pavažiavus už sodų yra Butkaičių gyvenvietė. Butkaičiai taip pat 100% nori šitos atkarpos asfaltavimo. Dėl šios gyventojų grupės reikalavimų savivaldybė taip pat yra parengusi ir išsiuntusi raštą Lietuvos automobilių kelių direkcijai. Šiauliuose iškilmingai atidarytas pasaulio teisuolių skveras, pirmasis ir vienintelis toks visoje Lietuvoje. Į atidarymo renginį sugužėjo ne tik su holokausto tragedija asmeniškai susiję žmonės, bet ir politikai, visuomenės veikėjai, aukščiausi šalies valdžios pareigūnai bei svečiai iš užsienio. Liepą Šiauliuose įsteigti žydų getai. Šiemet sueina lygiai 80 metų nuo tragedijos, kai žmogus žudė žmogų. Tiesiog dėl tautybės, įsitikinimų, šaltakraujiškumo.
Laimė, kol vieni žudė, kiti atvėrė širdis ir gyvybės, rizikuodami savosiomis gelbėjo. Taip pasaulio teisuoliai. Šiandien jų atminimas įamžintas pasaulio tautų teisuolių skvere. Ką reiškia žydų bendruomenį, apskritai gal ir Šiaulių bendruomenį, ir pačiai Lietuvai va toks teisuolių skveras Šiaulius? Jūs teisingai pasakėte, jis yra svarbus ne tik tai žydų bendruomenį, o visai Lietuvai. Kad būtent pasaulis pamatytų ne tik tą juodoje pusę, tuos žmonės, kurie bendradarbiavo su naciais, bet kad būtent buvo ir ta šviesioji pusė, kuri priešinosi naciam ir būtent rizikuodami gelbėjo gyvybės. Vienas tokių gelbėtojų Vilniaus Gaono žydų istorijos muziejaus direktorės Kamilės Rupeikaitės senelis, kuris iš Kauno geto išgelbėjo mergaitę. Mažylė užaugo, pakėlė sparnus į Bostoną bei tapo visame pasaulyje žinoma smuikininkė. Tad Kamilės šeimai pasaulio tautų teisuolio skvero atidarymas didis įvykis. Tai yra be galo jautri akimirka, kurios laukiam labai labai ilgai ir be galo malonu, ir aš manau, Šiauliai turi didžiuotis, kad būtent Šiauliuose yra pirmasis teisuoliams paminklo skvero atidarymas, tai yra geras pavyzdys Vilniui ir kitiems miestams. Žinote, man asmeniškai tai yra labai jautru, kaip minėjau, ir kad mes švenčiam žmogiškumą, kuris yra amžina vertybė, tam nėra jokios senaties, to, kas vyko prieš 80 metų, tai yra amžina. Ir šitas gerumas, šitas žmogiškumas, tai yra įkvepiantis ir dabarties kartas. Pasaulio tautų teisuolio skvero atidarymo nepraleido ir daugybė kitų su holokausto tragedija susijusių žmonių. Aš esu amerikietis, Lietuvoje dirbantis anglų kalbos mokytoju. Man garbė čia būti, nes mano giminės iš mamos pusės gavo vizas iš Žymėjo Sugiharos ir tokiu būdu pateko į Ameriką. Tikrai nuostabu būti čia ir savo akimis pamatyti šį išskirtinį šiandienos įvykį. Į precedento neturinti renginį atvyko ir žymus Lietuvos žmonės, politikai, visuomenės veikėjai, aukščiausi šalies pareigūnai. Yra nuostabu, kad šitas autoriaus Ado Toleikio darbas vadinasi jungtis, ypač simboliškas pavadinimas, nes ta jungtis yra tarp tautų, tarp žmonių ir nuostabi jungtis tarp praeities ir dabarties. Šiaulių istorija yra labai skaudi, ji yra kruvina. Ir labai svarbu, kad mes tą atmintį išlaikytume. Iš tiesų, ši vieta ypatinga Šiauliams, ypatinga ir man asmeniškai. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandieną toks įvykis, kad nuo šiol Šiauliuose bus pasaulio teisuolius, tautų teisuolių skveras. Ir kad mes, dar kartą atminsime, pabrėšime atminimą tų žmonių, kurie parodė nepaprastą pasiaukojimą, nepaprastą drąsą, humanizmą tuo laiku, kai tas buvo labai sudėtinga. Pasaulio tautų teisuolių skvero projektas nuo pačios idėjos iki atidarymo šventės užtruko bemaž 5 metus. Planuojama, kad panašių vietų netrukus turėtų atsirasti ir kituose Lietuvos miestuose bei miesteliuose. Tačiau kol kas Šiauliai vieninteliai turintis tokią išskirtinę ir reikšmingą vietą. Na, iškart po pasaulio tautų teisuolių skvero atidarymo iškilmių visa svita pajudėjo Dainų parko link. Čia šiandien pasodinta dar 30 sakuros medelių. Lygiai prieš metus Šiaulių miesto Dainų parką papuošė 30 išskirtinio grožio medelių – japoniškų sakurų. Šiandien jų šioje vietovėje dar padvigubėjo ir vėl pasodinta 30 medelių. Na, sakurų medelis toks gležnos medelis, kuris būna labai gražus ir pakankamai trumpą laiką. Jis simbolizuoja tą grožio trapumą ir galbūt gyvenimo trapumą. Ir šitoj vietoj tarsi verčia truputį susimastyti, ar kokį gyvenimo reiškia būdą rinktis, ar ateiti su vaikais, su šeima gaudyti sakurų žiedų, kuomet tie žiedai krenta, ar, kaip sakant, tokios galimybės neturėti ir kurti kažkokį keistą formalų gyvenimą. Aš pasisakau už tai, kad gyvenimas būtų subalansuotas, kad formalioji gyvenimo dalis taptų galbūt kaip galima humaniškesnė arba
labiau suprantama per širdies filosofijos prizmę. Šiaulių miesto vadovas pasidžiaugė, kad tokie darbai itin sustiprina bendrystės jausmą. Šiandien prie gražios idėjos prisijungė ne tik didelė dalis Šiaulių miesto bendruomenės, bet ir svečiai iš užsienio – JAV, Izraelio, Japonijos ambasadoriai. Atkreipkite dėmesį, šitą sakurą sodinu ne aš vienas, ne? Čia sodina visa miesto bendruomenė – medikai, mokytojai, kariai, na, bendrystė. Tai va ta bendrystė, mes bandom parodyti viso gyvenimo svarbą, kiekvieno žmogaus svarbą. This is, you know, wonderful event. Tai iš tikrųjų yra nuostabus renginys ir labai smagu, jog yra įvertintas ir mūsų kultūrinis indėlis, būtent Japonijos kultūrinis indėlis. In Japan, and which is kind of... Nes sakurų būtent augalai, medžiai reiškia labai daug ir jie simbolizuoja būtent visą japoniškąją mąstyseną. Taip kad labai ačiū, kad būtent čia Lietuvoje, na, praktiškai yra realizuojamos būtent Šiūnės Sukiharos ir sakurų kultūros idėjos. Aš manau, kad šitas sakurų sodinimas tai yra mūsų visos Šiaulių bendruomenės susitikimas. Nes iš tiesų ir kariai, ir mokytojai, ir direktoriai, ir bendruomenės nariai, kurie trokštam visi, kad gyventume tokioj gražioj meilį, nuoširdume, draugystėj. Ir šitas sodas, kuris iš tiesų sujungia ne tik tai mūsų Šiaulius, bet matome, kiek atstovų ir iš Jungtinių Amerikos valstijų, iš Japonijos ir iš kitų kraštų, tai visa tai rodo mūsų tokį brolišką bendradarbiavimą, kuriame mes turime gyventi, kaip viena šeima. Šiandien jau nebejojama, kad antrus metus iš eilės vykstanti sakurų sodinimo idėja pamažu virsta gražia tradicija. Tad kaip ir užsiminė miesto meras, jau visai netrukus čia bus galima gaudyti tūkstančius sakurų žiedų. Dar šių metų gegužės mėnesį Lietuvos dizaino sąjungos pirmininkas Algirdas Jasbutis mums perdavė dizainerio Viliaus Purono kelis dokumentus ir taip buvo gegužės mėnesį įsteigtas Viliaus Purono asmens fondas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Dabar mes atvykome papildyti šį jo asmens fondą naujais kitais dokumentais ir parsivežti juos į Vilnių. Irgi Viliau, ką dabar jūs perduosite tam asmens fondui? Kas jau ten besidomintis, ką galės rasti? Kokius dokumentus? Sunku iš anksto pranašauti visą tą procesą, kuriuo prasidės šito fondo gyvybė Vilniuje. Įdomus ir neįprastas dalykas. Mokslų akademija prašo, domisi mumis mokslininkai. Tam, kad galėtų pasižiūrėti, kaip gyvena mes menininkai ir prašo atiduoti dokumentus dar tada, kaip nesam numyrę. Paprastai tai būna su dailininkais. Antras dalykas, architektai ir dailininkai yra pažįstami, o apie dizainą nei viena mokslo akademija, ne tik Lietuvos, bet ir kaimyninių respublikų, kažin ar turi. Ir dėl to labai malonu, kad mes šiauliečiai galim parodyti tai, kokį žingsnį esam davę šitoj kūrybos srity, kuri persipina su visomis kitomis kūrybos sritimis ir taip pat su mokslais. Taip, taip, ir istorija, ir lingvistika, ir dažnai poezija. Ką galės rasti jie besikreipiantys, ar jie užėję į, tarkim, Viliaus fondą? Kokius dokumentus, kokius paveikslus, kokį laikotarpį? To informacija, kurią pateikiu, yra keliomis formomis išreikšta. Visų pirma, juk esu daug parašęs ir knygų apie 10 vienetų. Ne tai, kad dabartinius prisiminimus rašom. Ne. Ten smulkiai aprašau ne tik Šiaulių istoriją ar sentimentus, bet ir metodiką, kaip tvarkyti lietuvišką miestą. Remiantis ir jo savitumu, remiantis žmonėmis,
Plius mesgi esam pramoninis miestas, pirmas dalykas. Antras, šneku ir kaip menininkas. Galų galė nuo 1960 metų, kaip aš buvau dar Panevėžio mokyklos internato mokinukas, iki šio laiko turiu ir kūrybinį supratimą ir pareigą daryti darbus, dėl kurių negėda. Vėl visi šitie dokumentai yra paruošti, nufotografuoti ir palikę. Ir paminėjau žodį dokumentai. Nereikia užmiršti, kad pranašas savo parapijoje nebūna. Dėl to į mokslo akademiją iškeliauja ir tie dokumentai, kurie neliko, kurie paliko ir kurie neleido Lietuvai sublizgėti tuo, kuo mes blizgėjom. Aš kalbu per visus tūkstantmečius ir kuri privalės ir toliau blizgėti, jeigu tvirtai laikysim ne tik kumštį, bet ir protelį. Tai vėliau, jeigu padetalizuojam, perduodat knygas, nuotraukų, fotografijas darbų ir dokumentus, kurie rekomenduotų vienai par kitaip tvarkytis miestuose. Perduotam ir dokumentus, ir kūrybinių kūrinių nuotraukas, ir knygas, ir dar daugiau to, kas gali dominti mokslininkus, kurių taip pat yra visokiausių rūšių, visokiausių poreikių ir visokiausios išminties. Netrukus kriminalai ir orai, ramaus poilsio ir jaukaus savaitgalio. Likime sveiki. Radviliškio rajono policijos komisariato pareigūnai ieško 39 metų Radviliškio gyventojo Valdemaro Baravyko. Už vagystės ir viešosios tvarkos pažeidimus daug kartų teistas Ispanijoje, Vokietijoje, Švedijoje, Didžiojoje Britanijoje ir Lietuvoje. 2021-aisiais jam buvo pradėti 6 ikiteisminiai tyrimai. Vasarą jam buvo paskelbtas teismo nuosprendis už vasario 15 dienos įvykdytą viešosios tvarkos pažeidimą viename Radviliškio prekybos centrų. Su nuteistuoju pasirašyta sutartis, kad jis bausmės atlikti atvyks rugsėjo 6 dieną, tačiau vyras atvykti nesiteikė. Todėl jam pradėtas 7 ikiteisminis tyrimas dėl vengimo atlikti arešto bausmė. Jei kas žinote Valdemaro Baravyko buvimo vietą, susisiekite nurodytų telefonu arba parašykite elektroniniu paštu. Savaitgalį sulauksime ir saulės, ir lietaus. Artimiausia naktis numatoma debesuota, kai kur gali negausiai palyti. Oro temperatūra atvės iki +3, +5 laipsnių. Pūs vidutinio stiprumo vėjas iš pietvakarių. Šeštadienis bus debesuota su pragiedruliais. Kai kur gali palyti silpnas lietus. Termometro stulpeliai rodys +6, +8 laipsnius. Naktį iš šeštadienį į sekmadienį sinoptikai žada protarpiais giedra, protarpiais debesuota. Lietaus tikimybė minimali. Termometro stulpeliai rodys 1-3 laipsnius šilumos. Sekmadienį rytas daugelyje Šiaulių apskrities vietovių išauš giedras ir saulėtas. Lietaus nenumatoma. Po pietų dangus apniuks. Tuomet gali iškristi vienas kitas lietaus lašas. Termometro stulpeliai rodys +6, +8 laipsnius. Pūs šiaurės vakarų krypties vėjas 2-4 m/s greičiu.